Labadiena, sveikinamės su jumis iš Kauno miesto muziejus, kur šiandien norime jums pristatyti vieną iš savo eksponatų, kuriuo labai didžiuojamės. 2018 metais šį eksponatą Kauno miesto muziejus saugoti perdavė Kovo 11 akto signataras Egidijus Klumbys ir Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio Kauno iniciatyvinės grupės nariai. Tai Lietuvos valstybinė vėliava, trispalvė. Šis eksponatas unikalus savo istorija, kuri mums pasakoja apie kauniečių atkaklų ryštą siekiant Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo. Ši vėliava 1988 metais spalio 9 dieną buvo iškelta virš Vytauto didžiojo karo muziejaus bokšto. Vėliavos iškelimą inicijavo Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio Kauno iniciatyvinės grupės nariai. Vėliavos pakėlimui buvo ruoštasi iš anksto ir atsakingai. Pirmiausiai vėliava buvo pašventinta Kauno arkikatedroje bazilikoje, vėliau lydint tūkstančiam žmonių, ji iškilmingai buvo palydėta iki Vytauto didžiojo karo muziejaus, kur sėkmingai buvo pakelta. Vėliava plevėsavo vos keletą valandų, tačiau tai buvo ženklas, kad Lietuvos nepriklausomybės atkūrimas jau ne už kalnų. Nors vėliavos pakėlimas buvo tik labai simbolinis veiksmas, tačiau jis aiškiai parodo, kiek daug galima pasiekti, dirbant vieningai dėl bendro tikslo Lietuvos valstybės nepriklausomybės atkūrimo. Džiaugiamės, galėdami švęsti Lietuvos valstybės nepriklausomybės atkūrimo 30-metį.